Labas vakaras, sveiki visi krepšinio aistruoliai, LRT portalo lankytojai, Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė, jūsų dėmesį ir esame. Žagaras, laisvas, sakyčiau, kad pasivo. Prieš šį du krepšininkai, atmestas kamuolys Šeškus, dar vienas nelengvas metimas iš trijų taškų zonos. Metimus. Šulskis prie Žagarą, na čia jau Žagarui. Žagaras. Dualai atmestas kamuolys, štai kaip ignoruoja Kreišmontas dualą. Ir dar lieka 5 sekundės. Kreišmontas, jis iš eigos, iš toli. 3 taškai. Naudingumo balų vidurkį fiksuoja per 5 rungtynes Lietuvos krepšinio lygoje. Šulskis, nardo. Tai Robertas Syčius. Bet jo beveik ir nematome aikštelėje šį sezoną. Na, o Marius Valinskas. Vis dėlto turbūt lyginant su likusiomis trimis. Tai Šiaulių komandos biudžetas yra didžiausias B grupėje. O, Lavrinovičius išveda į priekį Nevėžį. Vuskičius, puikus perdavimas. Laksai belieka tik taip ir mytis taškus. Mums belieka tik paspėlioti. Šulskio taškai. Kamos polimas, Šeškus jau improvizuoja. Vuskičius įmestas kamuolys. Vuskičius! Laisvas, Deivisonas nėra. Kriuliovičius, kaip liūtas, žvėris. Jis buvo pastarasis mančias su Šiauliais, kaip pelnė 2 taškus. Čia Laksa, Virina. Laksa per Petrilevičių. Bum, tara bum, bum, bum. Pasitas 4 tritaškius iš 6 pataikė Laksa. Deivisonas atsako tuo pačiu. Ir dabar... Šulskis arčiau krepšio apibėga Petrilevičių ir Vytas Šulskis. Žagaras paliko už nugaros Bičkauskį prieš Garetą, kaip išsilanksto baudos aikštelėje. Smaigalyje atmestas kamuolys Valinskui, Valinskas dėl pergalės iš toli nėra. Kamuolį turi dualą nepataiko. Garetas ima kamuolį ir Jonavos įbėt išlieka sausa. Lietuvoje visos pergalės. Bet ir LKL ir pirmasis laimėjimas Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės.